aukščiausias iš visų, Modeee'is vardu. Nors tu stai ir jau galva, rimtas bičas jis yra, groja gitara, kaip smagu. Tokį draugą turėti ir daug meilės, tai našia linkė. Bet tavęs nebūtų tūsų per kalijano ir dainų. Pasakysiu tau, modestai, kaip gerai būtai, kad tu. Bet tavęs nebūtų tūsų per kalijano ir dainų. Gerą draugą aš turiu, o jis tai tu. Šiandien šventė jubilė, su gimtadieniu dalyj, sveikina visi. Linkim tau surasti laimę ir apdengti karo baimę. Tikrai, tikrai. O jei tu kada nors nusiminsi, prisiminki, kad jis visad šalia. Žodžiai, kur yra su gimtadieniu? Nu, tai su gimtadieniu, vienys, sveikinam. Su gimtadieniu. Su gimtadieniu. O dėl čia? Dabar tau pakelam. Su gimtadieniu. Taurę pakelam. Taurę, visi pakelam. Per kartu. Tai va, visi. Su gimtadieniu. Juhuu! Vaikai, žodis negeria. Laukiam gimtadienio. Ačiū visi. Ir mes ten būsim. Arba ne. Tiek šiandien iškirs. A ne, dar bus antros versijos. Visi daro bybės. Vienas, du, trys. Bybės! Galiausiai vienas daryt modę, bet dar vienas daryt bybės. Tada va tai prasidės, nesau. Gerą jau. Jau teks, ble. Tavęs nebūtų tūsų, Zekarijano ir dainų. Pasikučiuokit ir viskas supratės. Nu, paskutinės pačkės, nu. Mes Ana padariau modę pyktų jau. Bet tu nepadarai to įžangą. Tas įžangą nėra. Ar tai, kad gerai skamės pamušę originalą. Tarararara, jis padarė tada. Tai dainuot reikėjo. Va taip susimaišė, dainavo, ir biškį pysė viskas, va. Nusišypsokit dar visi, modestų jums visi. Draugai, vūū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 ū
Savo angelą.